Sveiki! Šį kartą laidoje išgirsite apie 1984 metais įvykusią nelaimę, kuri iki pat šių dienų yra laikoma didžiausia pramoninės chemijos katastrofa pasaulyje. Žinoma, kaip visada, prieš pradedant noriu paprašyti nepamiršti prenumeruoti kanalą Maistas smegenims, o jei patiks ši laida, paspauskite patinka, pakomentuokite ir pasidalinkite video su draugais. 1984 m. gruodžio 2 vakarą Bhopalo centrinės Indijos miesto gyventojai dar nežinojo, koks pragaras užvirs vos po kelių valandų. The scenes are simply hellish. So much suffering from India's invisible killer. At one point, an official said one death was being recorded every minute from the poison gas leak in the city of Bhopal. Visai netoli tankiai apgyvendintų Bhopalo rajonų veikia pesticidų gamykla, priklausiusi Union Carbide India Limited. Naktinėje pamainoje dirbo nedidelė darbuotojų grupė ir atrodė, kad tai bus eilinė naktis. Tačiau vos po kelių valandų įvyko didžiausia chemijos pramonės katastrofa pasaulio istorijoje. Apie vidurnaktį, jau prasidėjus gruodžio 3-ąjai, gyventojai prabudo ne nuo garsaus sprogimo ar ugnies, o nuo staigaus, deginančio ir niekaip nepraeinančio kosulio. Išlikusiame liudijime vienas žmogus kalbėjo: "Išgirdau daug rėkaujančių žmonių. Jie rėkė bėkit, bėkit." Tada pradėjau kosėti, o su kiekvienu įkvėpimu jaučiausi taip, lyg mėginčiau kvėpuoti gaisro metu. Mano akys irgi degė. Šių pirmųjų simptomų, po kurių sekė dar ir vėmimas, skausmai, masinė panika ir daugybė mirčių priežastis, į atmosferą patekęs metilizocianatas, arba trumpiau tiesiog MITS. Tai itin reaktyvi mirtinai pavojinga cheminė medžiaga, kurios nuotėkis įvyko netoliese buvusioje pesticidų gamykloje. MITS buvo naudojama insekticido Sevin gamyboje. Tai nėra paprasta žaliava, tai junginys, kuris reaguodamas su vandeniu išskiria šilumą bei pavojingus garus. Jį saugiai laikyti galima tik palaikant žemą temperatūrą, kontroliuojant slėgį ir užtikrinant, kad į sistemą nepatektų drėgmė. Būtent šios sąlygos Bhopalo pesticidų gamykloje ir nebuvo užtikrintos. Bet kad geriau suprastume, kas įvyko Indijoje, pradėkime nuo pradžių. Union Carbide, kurios kiek daugiau nei 50% priklausė JAV korporacijai, o likusi dalis investuotojams iš Indijos, į Bhopalą atkeliavo dar 1969-aisiais, siekdama Indijoje gaminti karbarilą, plačiai naudotą insekticidą, rinkoje žinoma kaip Sevin. Iš pradžių projektas atrodė kaip modernios pramonės plėtros pavyzdys. Buvo planuojama gaminti apie 5000 tonų produkcijos per metus, o siekiant sumažinti nepriklausomybę nuo importuojamų žaliavų, gamyklos teritorijoje buvo įrengti atskiri cechai, įskaitant alfa naftolio ir MITS gamybą. MITS gamyba Bhopale prasidėjo 1980-aisiais, tad baisi tragedija dėl MITS nuotėkio įvyko vos po 4 metų. Teoriškai gamykla turėjo sudėtingą saugą, kuri turėjo padėti išvengti nelaimės. MITS buvo numatyta laikyti apie 0,5 laipsnių temperatūroje, kad būtų sumažintas garavimas reakcijų greitis. Buvo įrengta sistema turėjusi neutralizuoti išmetamas dujas, naudojant natrio šarmą. Taip pat veikė maždaug 30–40 metrų aukščio fakelas, skirtas sudeginti pavojingus garus. Vandens užuolaidos, vožtuvai, trūkio diskai ir slėgio apsaugos mechanizmai. Dokumentuose tai atrodė kaip kelių pakopų apsaugos sistema, galinti suvaldyti net ir pačią didžiausią avariją. Tačiau realybėje ekonominė situacija keitė prioritetus ir imta į saugą žiūrėti pernelyg atlaidžiai. Juk pesticidų rinka Indijoje silpnėjo, konkurencija augo, o gamykla tapo nuostolinga, bet jokie verslininkai nenori dirbti nuostolingai. Buvo mažinamos išlaidos ir etatai, ypač techninės priežiūros bei inžinerijos srityse. Cheminių procesų pramonėje toks taupimas reiškia ne tik mažiau darbuotojų, bet ir rečiau tikrinamus matuoklius, atidėliojamą remontą, išjungtas brangias sistemas ir vis labiau mažėjančią kontrolę. Bhopale tai ilgainiui virto į pavojingą tiksinčią bombą, nes saugos priemonės buvo neveikiančios, išjungtos arba tinkamai neprižiūrimos. Svarbiausia, kad dar iki baisiosios 1984 m. gruodžio nakties, kai įvyko katastrofa, buvo fiksuota nemažai incidentų. Pavyzdžiui, 1981-aisiais fosgeno nuotėkis nusinešė gyvybę.
1982 dėl MITS nutekėjimo apsinuodijo kelios dešimtys žmonių. Taip pat buvo registruoti cheminiai nudegimai, vamzdynų trūkiai ir garų išsiveržimai. Šie atvejai įrodė sisteminę gamyklos problemą. Įrenginiai vis labiau seno, progresavo korozija, o saugos procedūrų irgi buvo ne visada laikomasi. 1982 atlikto koncerno audito metu irgi buvo nustatyta rimtų neatitikimų standartams. Union Carbide acknowledged today that 2 years ago the company had major concerns about the safety conditions for methyl isocyanate at its plant in Bhopal, India. Buvo užfiksuota vamzdžių korozija, slėgio indikatorių trūkumas, nuolatiniai pavojingų medžiagų pratekėjimai ir nepakankamai kvalifikuotas personalas. Tarp pastabų buvo ir techninė detalė, kuri vėliau taps lemtinga. Vamzdžių valymo procedūros ne visada buvo atliekamos naudojant tinkamas priemonės, kurios turėjo užkirsti kelią vandens patekimui į MITS sistemą. Dauguma ekspertų sutarė dėl esminio fakto – katastrofą sukėlė vandens patekimas į MITS talpą. Ginčai kyla ne dėl to, ar vanduo pateko, o dėl to, kaip jis pateko ir kas už tai atsakingas. Kompanija vėliau teigia, kad tai galėjo būti sabotažas, tačiau tokia versija atrodė tik kaip bandymas pabėgti nuo atsakomybės, nes net ir teoriškai įmanomas sabotažas nepaaiškina, kodėl tuo metu neveikia kelios kritinės saugos sistemos ir kodėl gamykloje jau seniau buvo pastebėtos problemos. 1984 gruodžio 2 vakare buvo pradėti vamzdžių valymo darbai. Naktį gamykloje dirbo apie 25 darbuotojai. Likus maždaug pusvalandžio iki vidurnakčio buvo pastebėti nutekėjimo požymiai MITS sandėliavimo zonoje, ypač talpoje pažymėtoje E610. Tuo metu 3 talpose buvo laikoma apie 63 tonas MITS. Iš jų E610 talpoje apie 42 tonas. Dar įdomu tai, kad šita talpa buvo perpildyta virš rekomenduojamo limito. Vandeniui patekus į talpą prasidėjo reakcija. Slėgis E610 talpoje pakilo nuo 0,14 iki 3,8, o vėliau reakcijai įsibėgėjus galėjo pasiekti ir apie 13,79, o temperatūra apie 200 pagal Celcijų. Talpa įkaito, išsiplėtė, o apsauginiai mechanizmai neatlaikė. Prasidėjo masinis nuodingų dujų išmetimas į atmosferą. Tuo metu šaldymo sistema, kuri turėjo palaikyti MITS temperatūrą, neatliko savo darbo, nes buvo išjungta dar 1984 birželį, taip siekiant sumažinti elektros sąnaudas. Kita saugos sistema, turėjusi neutralizuoti išmetamas dujas su natrio šarbu, irgi neveikė. Ji buvo išjungta spalio 23 dieną. Fakelas, turėjęs deginti toksiškas dujas, irgi buvo atjungtas likus kelioms dienoms iki avarijos, o temperatūros signalizacija irgi neveikė. Tai reiškia, kad apsaugos grandinė buvo nutrūkusi net keliose vietose vienu metu ir mirtinai pavojinga cheminė medžiaga galėjo nevaldomai plisti. Vidinė sirena suveikė apie 50 minučių po vidurnakčio, tačiau išorinė, skirta perspėti miestą, buvo įjungta tik maždaug 2 valandą nakties ar 2:30. Iki to laiko didelė dalis dujų jau buvo išsiliejusi į atmosferą. Skirtinguose šaltiniuose minima, kad į atmosferą išsiliejo maždaug 40 tonų MITS. Silpnas vėjas stūmė sunkesnius už orą garus į tankiai apgyvendintus rajonus, o užteršta zona galėjo siekti nuo 20 iki 50 kvadratinių kilometrų. Žmonės bėgo tamsoje, nevaldomai kosėdami, dūsdami ir net normaliai nematydami kelio, nes jų akis degė ir ašarojo nuo nuodingos medžiagos. Išlikusiuose liudijimuose kartojasi panašios frazės, kad pojūtis buvo toks, lyg jų gerklės ir akis degintų čili pipirai. Dalis žmonių šio sąmyšio metu sukniubo tiesiog namuose ar gatvėje, taip daugiau niekad ir nebeatsikeldami. Katastrofa vystėsi greičiau, nei miestas galėjo ją suprasti ir suvaldyti. Ir tai tebuvo tik pirmosios Bhopalo katastrofos valandos. Since the accident, the 500 doctors in Bhopal have been working without rest. But the number of people needing treatment continues to grow as more and more victims are found lying helplessly in their homes. Tikrasis nelaimės mastas atsiskleidė ligoninėse, teismuose ir statistiniuose skaičiuose, kuriuose nukentėjusiųjų kiekis vis labiau augo.
Kai nuodingųjų dujų debesis slinko virš Bhopalo, miesto ligoninės atsidūrė situacijoje, kuri medicinoje laikoma viena sudėtingiausių – masinis pacientų srautas ir nežinoma toksinė medžiaga. Per kelias valandas į gydymo įstaigas pradėjo plūsti tūkstančiai žmonių, kenčiančių nuo stipraus nevaldomo kosulio, dusulio, akių skausmo, vėmimo ir traukulių. Daugelis jų buvo atgabenti artimųjų arba tiesiog įnešti nepažįstamųjų. Viena esminių problemų buvo ta, kad gydytojai pirmosiomis valandomis apskritai neturėjo aiškios informacijos apie išsiliejusių dujų sudėtį ar galimus reakcijos produktus. Į atmosferą išsiveržęs mic nebuvo įprastas toksinas, su kuriuo susidūrė miesto ligoninės. Tai buvo specifinė pramoninė medžiaga, kurios poveikio protokolai nebuvo plačiai žinomi. Kompanija iš pradžių nesuteikė visos reikiamos informacijos apie galimą cheminių reakcijų spektrą, o tai reiškia, kad gydymas buvo iš esmės tik simptominis. Buvo malšinamas dusulys, skiriamas deguonis, bandyta stabilizuoti būklę, tačiau nebuvo aišku, ar egzistuoja specifinis priešnuodis, galintis tinkamai pagydyti žmones ir net išgelbėti gyvybės. Kitaip tariant, gydytojams teko dirbti spėliojant, kuo apsinuodijo Bhopalo gyventojai, nesulaukiant pakankamai greitos ir tinkamos informacijos. Praėjus kelioms dienoms po katastrofos, Bhopalas vis dar buvo baimėje. Mieste sklido gandai, kad gamykloje liko dar didelį kiekį mic ir kad gali įvykti antras didžiulis nuodingos medžiagos nuotėkis. Ši baimė nebuvo laužta iš piršto. Talpose iš tikrųjų vis dar buvo mic atsargų. Jei būtų įvykusi dar viena nekontroliuojama reakcija, pasekmės galėjo būti dar skaudesnės, nes gyventojai jau buvo fiziškai nusilpę, o medicinos sistema visiškai perkrauta. Todėl 1984 gruodžio 16 dieną buvo pradėta operacija, kurios tikslas buvo kontroliuojamomis sąlygomis neutralizuoti likusį mic, laikinai atnaujinant Sevin gamybą ir sunaudojant pavojingas atsargas. Operacija vyko griežtai prižiūrint valdžios institucijoms, taikant sustiprintas saugos priemonės, informuojant visuomenę ir budint greitosios pagalbos, policijos bei ugniagesių tarnyboms. Tačiau tai buvo tik laikinas sprendimas. 1985 m. Liepą valdžia atsisakė atnaujinti leidimą veiklai ir gamykla buvo uždaryta. Uždarymas reiškė 100 darbo vietų panaikinimą. Bhopalui tai buvo dar vienas smūgis. Miestas patyrė ne tik sveikatos katastrofą, bet ir ekonominį nuosmukį. Klausimas, kiek žmonių žuvo Bhopale, irgi liko tinkamai neatsakytas. Priklausomai nuo šaltinio, naudotos metodikos ir laikotarpio skaičiai labai skiriasi. Ankstyvuosiuose oficialiuose vertinimuose kalbėta apie tūkstančius. Viename apibendrinime nurodoma, kad tą dieną galėjo žūti apie 1800 žmonių, o dar apie 170 000 apsinuodijo, iš kurių 12 000 buvo kritinės būklės. Kiti vertinimai mini 2500 mirčių ir apie 200 000 sužeistųjų. Vėlesniais metais dažniausiai buvo minima, kad žuvo mažiausiai 3800 žmonių. Tiesa, žmogaus teisių organizacijos ir nukentėjusiųjų grupės pateikė dar gerokai didesnius skaičius, dažnai minėdamos maždaug 15-20 tūkstančių ar net daugiau mirčių, įtraukiant ir vėlesnes mirtis nuo ilgalaikių komplikacijų. O bendras paveiktųjų skaičius įvairiuose skaičiavimuose išaugo iki 500 000, o kai kur minimi ir 800 000 asmenų. Tai yra išties dideli skaičiai ir žinant, kad į atmosferą pateko daugiau nei 40 tonų mic, nenuostabu, kad Bhopalo tragedija dažnai apibūdinama kaip pati didžiausia chemijos pramonės nelaimė pasaulyje. Ir katastrofos poveikis nesibaigė tiesiog tada, kai dujų debesis išsisklaidė. Ši nelaimė sukėlė ilgalaikį sergamumą bei priešlaikinės mirtis daugybei žmonių. Dažniausiai dokumentuojami kvėpavimo sistemos pažeidimai, ūminė plaučių edema, bronchospazmai, lėtinis kosulys, sumažėjusi plaučių talpa ir nuolatinis kvėpavimo takų dirginimas. Akys taip pat buvo viena iš labiausiai paveiktų sistemų, nuo ūmaus deginimo ir laikino apakimo iki ilgainių išsivysčiusių regos sutrikimų ir kataraktos. Taip pat fiksuotos neurologinės problemos, depresija, psichologinės traumos, ginekologiniai sutrikimai, persileidimai ir ankstyva menopauzė. Minima, kad kūdikių mirtingumas išaugo kelis kartus.
Bhopalas tapo pavyzdžiu, kaip toksinis poveikis gali sukurti sveikatos krizę, kuri trunka dešimtmečius. Beje, uždarius gamyklą paaiškėjo dar viena problema. Teritorijoje liko 1000 tonų cheminių atliekų. Dokumentuose minimas apie 5000 tonų toksiškų atliekų kiekis 35 hektarų teritorijoje. Tai reiškia, kad pavojus neišnyko kartu su gamyklos uždarimu. Vėlesniais metais dirvožemyje ir požeminiuose vandenyse buvo aptinkami sunkieji metalai – gyvsidabris, chromas, varis, nikelis, švinas, taip pat organiniai tirpikliai, tokie kaip chloroformas ir anglies tetachloridas. Tai reiškia, kad net žmonės gimę gerokai po 1984 galėjo būti veikiami taršos per geriamąjį vandenį. O aplinkos valymo kaštai kai kuriuose vertinimuose siejami su maždaug 500 milijonų JAV dolerių suma. Žinoma, po tokios katastrofos, kurios tikrai būtų buvę įmanoma išvengti, jei gamykla būtų veikusi tinkamai, prasidėjo sudėtingas teisinis procesas. Nukentėjusieji ir jų atstovai bandė bylinėtis Jungtinėse valstijose, tačiau procesai buvo perkelti į Indiją. Indijos parlamentas priėmė įstatymą, suteikusi valstybei išskirtinę teisę atstovauti visiems nukentėjusiesiems, esą siekiant centralizuoti procesą ir išvengti chaotiškų ieškinių. Nors, manau, nereikėtų pamiršti to fakto, kad gamyklą valdžiusios bendrovės akcijos priklausė ne tik amerikiečiams, bet ir Indijos valdžiai bei jos valdomiems bankams. Tad tikrai kyla klausimas, ką iš tikrųjų labiau atstovavo valdžia – bendrovės ar nukentėjusių interesus. Na, bet 1989 vasario 14 buvo patvirtintas galutinis susitarimas – 470 milijonų JAV dolerių kompensacija, kuri turėjo būti sumokėta kaip pilnas ir galutinis susitarimas už visas civilinės pretenzijas. Šis sprendimas buvo pristatytas kaip būdas esą užtikrinti greitą finansinę pagalbą aukoms ir išvengti ilgamečių teismų vilkinimų. Tačiau visuomenėje jis sukėlė stiprų pasipiktinimą. Daugelis aukų manė, kad suma yra neadekvati katastrofos mastui. Nors bendra suma galbūt ir skamba kaip didelė, bet iš tikrųjų kiekvienam nukentėjusiajam turėjo atitekti juokinga suma. Kompensacijos už mirtį galėjo siekti apie 1750 eurų, o už sužeidimą apie 450 eurų. Vėliau išaiškėjo dar vienas svarbus aspektas. Pirminiu susitarimu buvo numatyta nutraukti ne tik civilinės, bet ir baudžiamąsias bylas. Šis sprendimas sukėlė didžiulį pasipiktinimą ir visgi buvo peržiūrėtas. Baudžiamoji atsakomybė formaliai sugrįžo į teismus, tačiau viskas jau atrodė nekaip. Juk dokumentai sensta, liudytojų mažėja, o įrodymai tampa sunkiau patikrinami. 1996-aisiais byla buvo pakeista iš sunkesnės nusikalstamos veikos į neatsargų mirties sukėlimą. Tai turėjo labai konkrečią pasekmę. Pagal tuo metu taikytą normą maksimali bausmė galėjo siekti vos 2 metus laisvės atėmimo. Tad kai 2010 metais 7 buvę darbuotojai pagaliau buvo pripažinti kaltais dėl neatsargaus mirties sukėlimo, jų bausmė už tokio masto tragediją daugeliui pasirodė ne tik per vėlai nuspręsta, bet ir per menka. Vos 2 metai kalėjime ir piniginės baudos už tokio masto katastrofą. Beje, tuometinis amerikiečių Union Carbide vadovas Warrenas Andersonas apskritai išvengė teismo. Nors gamykla, kurioje vyko tragedija, priklausė dukteriniai įmoniai ir Andersonas buvo kaltinamas netyčinę žmogžudystę, jis tiesiog grįžo į Jungtines valstijas ir nesirodė teismuose, o Jungtinės valstijos savo ruožtu atsisakė jį išduoti, nurodydamos, jog esą trūksta įrodymų jo išdavimui. Tad Andersonas taip niekada ir nepripažino kaltės ir nebuvo nubaustas. Na, bet šiam kartui tiek. Jei patiko laida, nepamirškite paspausti patinka, pasidalinti su savo draugais, o komentaruose parašyti, ką manote apie šią nelaimę ar kokių naujų temų norite. Taip pat nepamirškite prenumeruoti kanalą Maistas smegenims, jei norite nepraleisti būsimų laidų. Ačiū už dėmesį ir iki susitikimo kitoje laidoje.